again. It's a rich thing. Nu ką, nesitikėt. Aš irgi nesitikėjau, bet pažiūrėjau, pagalvojau, oras geras šį savaitgalį, laiko yra, galima kažką nuveikti. O ką nuveikti, kur aš čia esu iš viso laukuose? Visą laiką norėjau įgyvendinti tokį iššūkį. Jis nieko naujo iš jo, jau daug kas yra įvykdę. Vaidotas darė per Lietuvą, žinomas norvegų video kūrėjas, kurį aš seku, Magnus Midtbo, darė kalnų viršūnėm, o aš, dėl to, kad aš esu naujokas, pabandysiu kažką paprastesnio. Tikėkime, kad bus paprasčiau. Taigi tai yra tiesiosios linijos iššūkis. Esu čia kažkur laukuose. Google žemėlapiuose susiradau galimą tiesią liniją, kur nebūtų namų, kur nebūtų upių, ežerų kokių. Deja, ko nepagalvojau, tai kad bus daug miškų. Ir jo, bandysim tiesiog eiti tiesią liniją. 11,11. 11,11 yra laimingas skaičius, tai bandysiu 11,11 km nueiti tiesią liniją. Štai taip atrodo mano šitą liniją. Einu tada į startinį tašką, kuris pažymėtas, bandau susirasti, į kurią čia man pusę eiti būtent. Ir bandom, žiūrim, kas gausis. Biški nejauku, bet savo iššūkius kelti reikia. Jau mano, tarp kitko, batai jau visiškai šlapi, aš dar čia tik 10 metrų, čia tik pažiūrėjau, kur čia ta mano linija prasideda. Ojei. Ieškam pozicijos, pozicija rasta, spaudžiu startą. Turim nuėję 0, 0, 0, 0, 0. Bandom, žiūrim, kas gausis. Bet šiaip kažkaip jau nebe taip malonu, nes tą liniją reikia kažkaip ją sekt. Dabar, man atrodo, tiesiai einu būtent ten, kur man reikia. Turiu 2 medžius. Einu tarp tų priekį 2 medžių. Neriam iš karto šitą į mišką. Per dilgėles. Tiesi linija. Kodėl aš tai darau iš viso, aš nesuprantu. Šakas yra. Jie geras. Kažkas čia golfą žaidė. Golfo kamuoliukas. Gal pasiūt? Nežinau, kaip erkės atrodo, čia gal erkė buvo jau. Jeigu jo, tai šiaip jau kažkaip baisu darosi. Per vieną medį į šoną. Per kitą į šoną. Kristus Marija švenčiausiai. Okay. Vis dar ant linijos. O šito dalyko tai Google žemėlapiuose nebuvo. Čia tvora. Ką daryti? Čia žemėlapiuose lygtais matosi, kad grinai šalia va kampas. Nu tai biškį nuo tos linijos teko nukrypti, bet jau ką padarysi. Štai pažiūrėkit, kokie grybai gražus. Au. Čia gal dėl to ir neleidžia eiti. Žiūri gražus grybai. Aš irgi grybas. Miškais vaikštau, neaišku kur. Va čia tik 5 žingsniai į šoną gavosi. Va tas kampas tvarus. Man atrodo, labai nenukrypau. Ne, praktiškai iš vienos pusės linijos į kitą taškelis persistumė. Galima eiti toliau. Aš šiaip kaime užaugęs, bet kažkodėl aš pamiršau, kad yra toks dalykas kaip krūmai ir visi va šitie va tokie va dalykai. Aš kažkodėl galvojau, kad čia eisiu tipo, vienas kitas medis aplinkui apeini ir eini tolyn, o tie krūmai tai yra čia pats bjauriausias dalykas. Va tokie va dalykai tai yra labai nefaini. Ne visiškai tiesi tą liniją, bet tai kad labai drasko veidą baisiai. Let's go.
Kilometrą dar nenuėjau. Bet čia visur ant tiek užaugę, kad čia žiauru yra. Saka, voratinkliai į veidą lenda. Pagrindė aš neįnu oro voju per tą mišką. Kas čia dar? Spygliuotas kaip. Ir nežinau, ant tų žemėlapių plėmo nesimato, ar čia bus visą laiką taip. Visi tie 11 km. Ar ne, nes jeigu visi 11, tai kiek aš čia laiko užtruksiu 20 valandų? Ta kelias čia sakė. Čia taip aš čia ant tą kelio einu. Google sako, čia kelias yra. O čia yra kelias, kur aš einu dabar. Tie spygliuoti kaip badasi žiauriai. Jas, kaip žiauriai. Man reikia pabandyti išsimti spyglys, liko keliai. Nes vietiškai nuo savo linijos nukrypau. Gal nelabai baisiai, bet vis tiek. Nes pažiūrėk, kur kur eiti reikėjo. Jokio malonumo. Aš suprantu, čia turėtų būti tipo iššūkis, bet tas iššūkis tai man atrodo ir kažkiek malonumo turėtų teikti. Kol kas iššūkis manęs nesuprato, malonumo neduoda. Grįžtant linijas ir turėtų čia jinai čia eit. Kiek suprantu. Tai čia jau biškai gal kiek ir fainiau. Kažkiek biškai iškirsta. Nežinau, bandom kažkiek, bet jau realiai tai jau nebesinori man jau. Kojos sudraskytos, šlapios, veidas voratinkliais aplipęs. Nebeįdomu. Na, bet pabandysim dar kažkiek, jeigu ką. Tai sakysim, YouTube'ės video pavadinimas bus bandžiau nueiti tiesią liniją, bet nesigavo. Bet iki savo tikslo miestelio Kelheim vienokio ar kitokio atveju eisiu, nes ten dar niekada nesu buvęs ir turėtų būti ganėtinai gražus. Prieš eidamas pasigūglinau, bet toks moksliškas terminas apibūdinti žmogaus pasiklydimui miške. Vadinasi drifting fenomena angliškai. Driftavimo fenomenas tikriausiai, kas reiškia, kad žmogus be kažkokio orientyro, be saulės, be žvaigždžių visiškai negali eiti tiesią liniją. Jisai pradeda eiti 20-100 metrų spindulių ratais tiesiog. Aš bandau visą laiką per Google žiūrėti, kur ta mano linija, bet jo, šitą fenomeną tikrai jaučiu. O kur nejausi, kai va taip eini. Nuėjau apie 2 kilometrus, ėjau jau valandą laiko maždaug, 51 minutę. Išvada tokia, jeigu norit eiti tiesią liniją, eikit laukais. Nes čia aš nežinau, čia užaugę nesvietiškai, rupluoji tais, nežinau, grioviais visokiais. Ir dar medžiotojų bokštelių pilna pristatyti ir aš nežinau, ar iš jų kas nors mane daboja ar ne. Kol kas negavau problemų, bet ką žinau, nuo priekį vėl vienas. Bandysiu tos tiesios krypties bent jau laikytis, kad man jau to miško užteka. Tarp kitko, kodėl aš norėjau visą laiką nueiti tą tiesą liniją pabandyti, tai nėra dėl to, kad prisižiūrėjęs ant kažkokį YouTuberį. Iš tikro, tai 2014 metais, gegužės 10 dieną, su tėčiu Norvegijai, kur dažnai dirbau vasarą studentų darbus tokius, važiavom dviračiais iki kalno ir pasistatėm tos dviračius tiesiog po kalnų krūmą numetėm kažkur. Ir ėjom tiesiog tiesią liniją į kalną. Tai kelsiu tų porą video senovinių, susidaryti jau 11 metų praėjo, kaip mes ten lipom, bet buvo tikrai labai faina, buvo labai gera diena. Dar dabar atsimenu, kaip mes ten lipom, radom nukritusi ten priedį ar nežinau, kažką raguoti, kažkokį gyvūną radom nukritusi nuo kalno, pusiau suirusi. Ragų radom, atskirai be briedžio. Briedis irgi su ragais buvo, bet atskirai radom ragų. Ir kelnes susiplėšiau, dar atsimenu, bet buvo žiauriai fainai. Važiavom šitais dviračiais tokiu taku, tokiu apleistu, kur ten uždarytas jisai, kur dabar, kai žiūriu tą video, tai galvoju, rimtai, čia būtų koks didžiulis akmuo nukritęs ant galvos ir būtų blynas iš abiejų. Bet kas nerizikuoja, tas negeria šampaną.
vieta. Žiūrėkit, jeigu norit malką nusipirkti, einat miške ir taip, gal ir nieko būtų. Skelbimukas. O kuk ne? Tokios reklamos. Da vienas štapeliukas. Čia dar ir didelis medis guli. O čia eina medis. Nes ant tiek medis, ant tiek susigalvo tokią nesąmonę. Eisim tiesą liniją. Kilometrus taip jau pailsiaudami ir nuėjom. Na, o ten tolumoje matosi Regensburgas, televizijos bokštas. O kur yra Regensburgas? Ar žinot, ha? Ar lankėt geografijos pamokas? Regensburgas yra Bavarijoje. Bavarija yra didžiausia Vokietijos žemė pagal plotą ir ji garsėja, aišku, Oktoberfestu, jį turbūt visi žino. Bet ne tik Oktoberfestu, bet ir kalnais, ir ežerais, ir upėm, yra ir Alpės. Pasakų pilimis taip pat yra Neuschwanstein pilis. Galima ją netgi Lego modelį, kiek žinau, nusipirkti, bet labai graži pilis. Kažkur nuo čia turbūt 1,5 valandos kelio, gal 2. O patys bavarai, žmonės gyvenantys Bavarijai, jie dažnai sako, mes ne vokiečiai. Mes bavarai. Tai Bavarija yra labai svarbi jiem vieta. Šiandien vėlgi visai kitaip yra negu praeitame žygyje. Tai yra temperatūra oro. Šiuo metu rodo 24, bet vėliau bus dar karščiau. 27 daugiausia turėtų būti šiandien. Bet aš nenoriu nusimti šito savo to planučio, nes nudegsiu paskui. O tas atšylė irgi nėra fainai, tai einam taip. Įveikiau 7 kilometrus. Bet bent jau treniruoju kojas. Nes kažkada keliausim namo į Lietuvą. Gal. Beveik grįžau ant savo tiesios linijos. Tai bandau eiti va čia per mišką, čia kažkoks takelis senas yra. Tikrai daugiau per kojas kerta negu praeitą kartą vaikštant, nes kalnas po kalno, danga irgi tokia miškinė. Vaidotas darė Lietuvos apžvalgos bokštų apžvalgą. Gal man reiktų padaryti Bavarijos medžiotojų bokštelių apžvalgą. Nes aš čia jau tiek daug mačiau, kartais net nejauku pasidaro, kad nenušautų kas nors. Bet pilna, aš nežinau, kokių turbūt 100 mačiau.
visi. Plunksnų tik tai skrūva belikus. Lapė gal kokia. Vilkų tai čia šiaip neturėtų būti. Gal labai vilkaigi tokių balandžių neėda turbūt, ne? Jeigu ką bėgsiu. Kaip ta moteriškė sakė per 24 valandas. Aš irgi bėgu. Vilkas bėga, bėgu aš. Mama sakys, durnas medis. Vaikštai laukais, ką tau takų maža. O dar eidamas pagalvojau, ne per seniausiai žiūrėjau video Pauliaus Samoškos bendravardžio, kaip jis važiavo lygtais link Baltarusijos nuo Vilniaus kažkokią atkarpą keliu 20 km ir rinko šiukšles ir iš jų statė namą. Ir jis ten rado lygtais 50 padangų visokiausių, žmonių primėtyta visko. Tai kas labai fainai buvo, tai kad jis po to tas visas šiukšlės iš to savo namo surinko ir dar daugiau net jų surinko ir vežė į šiukšlyną. Ir nemalonu buvo, kad jam už tokį gerą darbą dar susimokėti reikėjo ir tikrai nemažai, 160 eurų. Bet pagalvojau, įdomu, o Vokietijos miškuose ar bus šiukšlių ar ne. Ir galiu kol kas patvirtinti, aišku, aš neinu čia per kažkokias šalia automagistralių kokių, bet galiu patvirtinti, kad tikrai šiukšlių nemačiau. Tai nežinau, gal Vokietijoje šiukšlių pašalinimas, išmetimas nekainuoja tiek baisiai, gal jis yra labai skatinamas, gal žmonės uždirba daugiau ir dėl to netaip skauda per tas kišenės, bet norėtųsi, kad ir Lietuvoje tų šiukšlių mažiau būtų miškuose ir tokiem žmonėm kaip Paulius Samoškai respekt. Ne tik, kad save nusifilmuoja, bet ir mane kažkas nufilmuos. Kamera. Čia turbūt gyvūniukai ateina ir juos nufilmuoja, o paskui iš to bokštelio nušauna. Bet jeigu čia viena ta kamera kabo, tai turbūt ir jų daugiau gali būti. Ai, va ten, va dar viršui viena ir gerai. Galvojau užlipti tą bokštelį, gal nufilmuot, pažiūrėti. Kas čia, kaip čia, po ką čia vis tiek. Bet jeigu tos kameros aplinkui kabo, tai gal geriau nereikia. Atbėgs koks nors piktas bavariškas dėdukas, sakės, was machen Sie hier? Straf, verboten. Nereikia man tokių problemų. Praleidau 11. Turiu nuėjęs 11,23. Tikslas buvo nueiti tiesią liniją. Paukščiai skraido išgąsdino. Šito tikslas buvo nueiti 11,11, nes skaičius gražus. Bet jo, dėl to, kad nesigavo tą tiesią liniją eiti, nu tai va taip gavosi, kad daugiau dabar bus tų kilometrų. Yra kaip yra. Spiglys, batai. Dūrė labai. Šitie batai labai geri. Neturi raištukų, turi užtrauktukus tokius. Užtraukiai. Suviniuoji va čia. Ir paslėpė ir viskas. Ir nesiriš batai vaikštų miškuose. Nemeluosiu, truputį išgąsdino. Jūs turbūt dar nesuprantate, apie ką aš kalbu. Ten briedis stovi.
Bet medinis. Lemba išėjus į kokią šaudyklą netyčia. Bairis. Briedis. What the fuck? Ir lūšis kažkokia tipo. Kaip suprast? Briedis stovi. Šono kažkur pažiūrėt, kad čia nebūtų paskui. Nu geras. Žinau, kad jis netikras, bet vis tiek kažkaip nejauku. Žiūrėk, taikinys. Užpakalį galima patapšnoti. Bėk. Opa. Ten dar vienas mažiukas. O ten prieky lūšis. Ir pelėda. Ne, geras. Kas čia per parkas? Lūšis. Va antis. Va pelėda. Taigi pelėdą negalima šaudyti. Bet jinai visa sušaudyta, žiūrėk. O, geras. Nenušaus manęs kas nors su tais ožiukais visais. Lentelė kažkokia parašyta, gal kažkas. Šaudyt antis parašyta. Ant lenčius. Čia jaučiu, žinai, kas yra. Čia kaip koks frisbee golfas būna, bet čia turbūt eini ir šaudai visokius tipo gyvūnus. Nes skaičiai surašyti, matau, yra. Nu geras. Įėjo vaizduona įdomi. Ne, jūs tai aišku nematot, bet jeigu aš būčiau ėjęs čia iš pradžio nematęs tų skaičiukų jokių ir tiesiog užėjęs, tai būtų koks infarktas ar širdies smūgis. Tuoj prieisiu, parodysiu, ką turiu omeny. Pažiūrėk, vidury miško meška didžiausia stovi. Kokie dantis, tu pažiūrėk. Įktų savo. Va. Meškutė. O jūs atsimenat, kai video pradžioje sakiau, kad eisi 11,11 km? Šiuo metu nuėjau jau 16. Jau galima matyti finalą. Galima matyti geltonos linijos pabaigą. Uap. Tai va. Kai pasieksim geltonos linijos galą, tiesios linijos taisyklės visiškai išgaruos. Ir jo, kadangi jau esu tenai ne per toliausiai ir dar niekada nesu buvęs, tai bandysiu vis tiek pasiekti, nežinau, gal autobuso pagalba, gal kažko kito, pasiekti Kelheimo šitą Befreiungshalle, laisvės salę, apie kurią galiu biškį pasakyti trumpai. Atidaryta, gal sustosiu geriau, nes labai dūsauju. Tai atidaryta 1803 metais ir yra paminklas pergalėms prieš Napoleoną. Jinai stovi ant kalvos, nuo kurios turėtų atsivert labai gražus vaizdas į Dunojaus upę, kurią jau prieš tai matėme. Tai va tą vietą noriu dar pamatyti. Ir dar jeigu pasiseks, tai ne per toliausiai nuo ten yra Veltenburgo abatija. Tai yra seniausia Vokietijos vienuolyno alaus darykla nuo 1050 metų. Ten išgersim alaus, pabandysim, nes manau, kad nusipelniau. Kelheime veikia daugiau tų alaus daryklų, ne tik šitą abatiją. Tai yra Schneideweiße, baltas alus, skanus labai, gal kiek sunkesnis. Ir šita alaus darykla yra įkurta 1872 metais. Ir jo, kaip jau minėjau, žinoma dėl savo to balto alaus, kvietinio alaus. Bet pabandysim Veltenburgo abatija, vienuolynas, seniausia alaus darykla. Ir laisvės salė, Befreiungshalle. Jo. Einam toliau, finalas jau matosi. Facitas, apibendrinimas mano tiesiaus linijos
kuri tikriausiai bus nelabai tiesi linija iššūkio apie ką aš čia kalbu? Apibendrinimas yra toks. Jeigu būčiau pradėjęs, kaip iš pradžių norėjau ir planavau, tai ne nuo Sensingo link Kelheimo, bet atvirkščiai, ko nedariau, nes sunku buvo su autobusu surasti, kaip davažiuoti tenai pakankamai gerų laikų. Tai manau, kad būtų buvę visai kitaip, būčiau pradėjęs, o čia labai gerai viskas einasi praktiškai. Porą nukrypimų, bet šiaip gerai. Kadangi pradėjom iš kitos pusės, ten buvo nelabai gerai, ten buvo krūmynai didžiausi, ten nesigavom, tai va dėl to ten, nežinau, kelintoj video minutėj pasidaviau ir sakiau, viskas, nebegaliu. Tai būtų buvę tikriausiai, kaip sakau, jau kitaip. Bet jau kaip gavosi, taip gavosi. O gavosi vis tiek geriau negu tikėjausi tuo metu, kai sakiau, atšaukiam. Ir lipo dėdas. Kaip nuimt? Bjaurybė. Jo, jeigu dar kartą daryčiau, aišku, gal kažkaip, nežinau. Neįmanoma labai iš tikrųjų kažką surasti geresnio, manau, nes jeigu žiūri Google žemėlapiuose, tai visi ten miškai atrodo vienodai. Bet finale, kaip gavosi, taip gavosi visai įdomiai. Jau liko visai nebetoli. Atsiimu savo žodžius, kad pradėti šitos pusės turbūt būtų buvę geriau. Kas čia per bairis? Kaip čia nulipti? Jau čia reikia visą laiką filmuoti. Jeigu krisiu, tai bent jau bus gražus video. Bėgt gal. Dabar jau galima bėgti. Prikolas. Nu jo. Tiesios linijos iššūkis oficialiai baigtas. Kiek visą tai užtruko man šitas visas malonumas, visas tas linijos iššūkis, tai bandom panfilmuoti. Wow, aš nenukritau vėl. Tai va 5 valandas 18 minučių, 16 km, beveik 17 km. Ir įkelsiu, aišku, į Stravą, pasidalinsiu po video nuorodai. Stravos nuorodą galėsit pažiūrėti, įrodymus, kad tikrai nemeluoju, kad neskridau su dronu visą 16 km atstumą. Einu žemyn, dar reikia kažkur daeiti iki miesto. Bandysim davažiuoti, kaip sakiau, iki kelių gražesnių vietų, jum nufilmuoti pabaigai ir ten ir pabandysim atsisveikinti. Tai susitiksim Kelheime. Na kągi, atvykau į savo paskutinį šios dienos tikslą, kelionės tikslą. Norėjau dar pažiūrėti šitą vienuolyną, tą, kurį minėjau anksčiau, bet Google neradau, ar parduoda jį alaus, tai nusprendžiau, kad jau yra, kiek čia po 5:15, pradeda greitai temsti, o iki ten nusigauti pėsčiom tikrai nesigaus, autobusai nežinau, ar važiuoja, dar žiūrėti reikės, kaip namo reikės grįžti.
Tai nusprendžiau pasiliksim vienuolyną kitam kartui, o šiam kartui vėlgi pamiršau išjungti Stravą, tai nuo mano tiesios linijos iššūkio pabaigos dar gavom dar kažkiek kilometrų, nes čia ateit reikėjo, bet viską pamatysit, kai kelsiu. Dar kartą tada noriu padėkoti, kad žiūrėjot šitą video, kad žiūrėjot ir kitus video. Jeigu patiko, paspauskit patinka, galit pasidalinti su draugais, su mama, tėčiu, baba, sesė, broliu, gal ir jiem patiks. O aš ką, einu ieškoti viešojo transporto, kuris mane pargabentų namo, į vonią, klasiškai. Ačiū, kad žiūrėjo dar kartą, susitiksim kitose video. Fun faktas, aš vis dar čia kažkur. Nebuvo autobusų, nebuvo traukinių, nebuvo net taksi, Uberis net nenorėjo paimti. Tai laukiu, kol draugė atvažiuos paims kažkur. Įdomiai gavosi.